Turnyras praėjo sklandžiai. Tiesiog truputį norėsi tikėtis geresnių rezultatų, bet tai ką pasiekėme, tikrai džiugina ir išmokome daug pamokų, kurias galima bus panaudoti ateityje. Kaip jaučiatės užėmę ketvirtą vietą? Na, truputį nusivylę, bet tai tikrai nėra bloga vieta kaip komandai. Tačiau dar pakol kas iš lietuvių niekas neužėmė tokias aukštos vietos. Tai ko trūko iki trečios vietos? Trūko užsispyrimo, trūko kovingumo ir truputį galbūt susitelkimo. Kaip vertinate priešininkus? Tikrai stiprus ir iš tikrųjų realiai prieš turnyrą mažai buvo šansų užimti ar ketvirtą, ar trečią vietą, tačiau padarėm tai, ką galime, aišku, galima buvo ir geriau, bet kaip įvyko, taip įvyko, tikrai pamokos ateičiai tikrai geros. Kokį įspūdį paliko pats renginys? Didelis ir gerą įspūdį iš tikrųjų paliko, nes kaip atsipalaidavimui buvo galima ir pastebėti kitų sporto šakų, nes tai buvo tikrai daug džiaugsmo ir daug tokio gerų emocijų.